Labadiena, šiandieną pasimokysime spręsti tekstinius uždavinius ir kartu juos pritaikyti programai, kad galėtume parašyti programą. Tai turime 7 pamokoj tekstinį uždavinį. Iki to laiko mes sprendavom, primenu, kad skaitinius, kurie tik tai su skaičiais formulėmis, o čia va tekstas yra, ne? Tai įspręskime tekstinį uždavinį ir žiūrėkim sąlygą uždavinio. 7 pamokoje pats pirmas uždavinys. 2 kvadratinių kartono lakštų kraštinės A ir B metrais yra duota. Ne? Apskaičiuokite abiejų kartono lakštų bendrą plotą. O čia duota formulė, kaip plotas apskaičiuojamas. Tai kaip mes čia dabar galvosime matematiškai? Pirmiausiai galvokime matematiškai taip, kad yra 2 kvadratai. Praktiškai yra 2 kvadratai. Ir tos kvadratus reikia atskirai suskaičiuoti jų plotą ir sudėti tarpusavį. Tai ir bandome taip daryti. Tai kas bus? B kintamasis lygu A padauginti iš A. Toliau D kintamasis lygu C padauginti iš C. Na ir bendram plotų išvest bus kintamasis atsiras E lygu abiejų kvadratų suma. Na ir pamatėte, kad čia turbūt klaida yra, va, kad čia man vardas iš karto išmeta. Tai būtinai turi sutapti B, B. Nu, dažniausiai mes mažasis raidės rašome, ne? Tai čia irgi padarykime. Va. Tai mes turime tokią matematinį mąstymą. Dabar realizuokime jį programiškai. Ką mes turime, ko mes neturime, tai mes sužiūrėsime. Taigi, pasileidus pagrindinę funkciją programoje su kodo bloku, mes galime pamatyti, kad yra inkliūdė bibliotekų, tai mums jų keis nereikia, mes ten viskas tvarkoja, inkliūdė jos rim. Toliau mes turime using name, mes irgi nekeiskime jų. Čia neužmirškime, kad vardas automatiškai padaro iš didžiosios, o šiaip tai nėra ten didžiųjų. Toliau int main, pagrindinė funkcija. Int main, mes jos irgi galim palikti ją drąsiai. Ir toliau lankelis ir pradedam galvoti. Tai int, išvardėm kintamuosius, tai pirmojo kvadrato kraštinė, pirmojo kvadrato rezultatas. Antrojo kvadrato kraštinė, antrojo kvadrato rezultatas. Ir bendras rezultatas abiejų kvadratų. Tai čia yra priskirimas kintamųjų. Kintamųjų reikšmės. Kintamųjų. O čia lietuvių kalba. Kintamųjų reikšmės. Reikšmės. Toliau, mes turime išvesti į ekraną, kad vartotojas galėtų pamatyti, kaip mes paprašysime kraštinę, kad mums parodytų. Tai count, c out. Ir klaida yra C-out, ne? C-out. Tai įterpimo ženkliukas. Čia dvitaškis, kuris, aišku, ne visada bus teisingai. Ir įveskite kvadrato kartono lakšto. Čia nelietuviškai rašau, kad gerai kopiliatorius rodo kraštinė. Kraštinė. Įveskite pirmo, dar čia parašysim, kad aiškiau būtų. Pirmo kvadrato kartono lakšto kraštinė. Ir endu. Kabliataškis. Ir kad programa įsimintų, tai cin panaudojame
ir nurodome kraštinės kintamai. Dabar šitą sakinį galim pakartoti, nukopijavę. Ir tie tik parašom antro kvadrato kartono lakšto kraštinę ir čia pakeičiam į C raidę. Čia iki šitos vietos turbūt visiems aišku, ką mes jau padarėme. Toliau skaičiavimus duodam, tai praktiškai viskas čia, kas yra, galim nukopijuoti čia. Gražiai sutvarkome, kad būtų gražu. Čia skaičiavimai mūsų. Na ir dabar, kai jau čia suskaičiuojam, tai reikia išvesti rezultatą. Tai mums šitas sakinys tiks. Mes šitą sakinuką įdedam išvedimui. Tai dabar šitą vietą, kadangi jau čia ir klaida jau matau, kad yra būtinai kabučių neuždėta. Kabučių, aišku, šitos kabutės netiks, kaip dabar Word'e kelsime programą, bet sakykime kabutės. Ir parodome kintamąjį E ir va čia sakinukas. Taigi įveskite, taip dabūtų bendras kartonų lakštų plotas. Bendras kartonų lakštų plotas. Plotas. Tarpą padarome, kad būtų geriau matytis. Čia galime net, galim dar ir rašyti yra žodį. Tai čia dvitaškis. Tarpus porą padėkim, kad jau taip akivaizdžiai matyti. Na ir užbaigėme, kad įsivalytų atmintį. Taip. Ir užbaigėm programą lankeliu. Nu va, tai kaip ir viskas. Dabar pažiūrėkime, kaip programa mums parodys. Gal pamatysim kokių klaidelių. Tas klaidelės pataisysime. Ir mes galime pasitikrinti. Paspausdami yra Hello World rodo. Rodo gerai, viskas tvarkingai. Na ir dabar bandome įdėti mūsų visą darbą. Tai čia tarpelį padarome. Čia viską ir įkeliam iš Word'o. Iš karto va nuo šitos vietos iki int drąsiai. Na ir įkeliam. Šią iš karto pasitaisau, kaip ir sakiau, kad čia nebus kitaip. Ir mes įkeliam šitą sakinuką. O tą ištrinam čia dalį. Ir paimkim šitą. Nukopijuokime. Šią pašalinkime. Ir kelkime. Ir čia pavadinkime antro. Antro. Kvadratų bendras kartono plokštas. Irgi čia neužmiškime kabutės, kad yra perdaryti kitokias. Nepasimeskime, jeigu ir klaidą parodytų. Galima visą laiką pataisyti, nieko baisaus. Visi tik tai, kai sako, tik žmonės esam. Programa jau yra visai kas kita. Čia pagaražinkime, palyginkime. Nu, ir pabandom kopeliuoti. Iš karto rodom visus pranešimus gerai, reiškia, programa dirba. Tai pabandome sutvarkyti gražiai. Įveskime visas kraštinės. Ir dabar apskaičiuokime. Pažiūrėkime, kaip dirba. Tai įvedam pirmą kraštinę, sakykime, 5, bus 25. Įveskime kitą kraštinę, bus, sakykime, 2. Tai bus 4. 25, 4 turėtų būti 29. Taip ir yra. 29. Mes matome, kad mūsų abiejų kvadratų plotas lakštų, bendras kartono lakštų, lakštų plotas yra 29. Tai visiems dar didelis ačiū, kad pažiūrėjote visą kitą. Dar aš galėčiau pakomentuoti, ką priminti, kas ką reiškia. Tai yra bibliotekos. Toliau čia irgi prie bibliotekų. Priklauso, čia pagrindinė funkcija yra.
grindinė funkcija. Čia pradžia programos. Čia programos. Gramos. Pabaiga, aišku, programos. Programos pabaiga. Čia įsivalo tą, ką programa skaičiuoja. Išsivalo atmintį. Atmintį programa. Na čia pranešimą praneša. Pranešimų langas. Langas atsidaro. Čia programa įsimena. Programa įsimena. Dėl to rašau viską čia lietuviškai, kadangi čia vis tiek neskaito programa, tai čia nekopilios nieko blogo. Na, čia vėlgi pranešimai įsimena. Čia vyksta skaičiavimai. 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 Na, ir čia įsivalo. Čia viskas va pakomentuota, visa kita. Dar kartelį pasižiūrime, kai viskas dirba. Tai yra, sakykime, jau kitus skaičius galim suvesti drąsiai. Ir matome, kad viskas gražiai dirba. Taigi, ačiū visiems uždėmesi. Ir kai padarysite darbus savo, visą laiką pakomentuokite užduotį, galite parašyti užduotį. Vat, kaip aš dabar padarysiu, va, su ilguoju komentaro ženklu. Va, ilgasis komentaro ženklas, įsikeliame užduotį. Užduotis, va, iškelta, įkelta, galim ją truputį suskaldyti, mums čia neribuoja, mums čia nei vieto, nei laiko, čia vat formulė ir parengė TMM Artūras Šakalys ir tada mes čia užsidarom ir funkciją mes matom. Na ir dar kartelį kopiliuojame ir darome, sakykime, op, matot, koks skaičius gavosi, didesnis skaičius programos. Ir su print screen'u galim nufotografuot ir įsikelti į programą, į Word'ą. Ir taip reiškia atsiųsti arba kodą, arba va šitokį darbą. Taigi, ačiū uždėmesi, kad jūs darote, dirbate. Iki kitų kartų.